Nu tai sveiki, šiandieną aš jums pristatysiu ir pažaisiu žaidimą, kurį turbūt dar nei vienas iš jūsų nesate bandęs. Kas tai per žaidimas? Šis žaidimas yra visiškai nemokamas ir jį pabandyti galite kiekvienas iš jūsų. Tie, kas nežinojote, rugsėjo 12 ir spalio 3 dienomis Lietuvoje vyks pasaulio salės futbolo čempionatas, kuriame dalyvaus ir pati Lietuva. Ta proga, Lietuva kartu su FIFA sujungė jėgas ir padarė bendrą žaidimą mobiliesiems įrenginiams, kuris vadinasi FIFA salės futbolo pasaulio čempionato 2021 metų iššūkis. Šį žaidimą galite parsisiųsti tiek į savo iPhone'us, tiek į Android įrenginius, o parsisiuntimo nuorodas galite rasti aprašyme apačioje, arba tiesiog jas galite rasti Google Play arba Apple Play Store. Nu, prieš pradedant žaisti žaidimą, norėčiau visus pakviesti dalyvauti ir konkurse, kur net 3 savaitės bus renkami nugalėtojai ir ką jums reikia ten padaryti, kad dalyvautume, tai tiesiog nuskrinšiotinti savo avatarą, kurį susikursite žaidime, įkelti jį į savo būtinai viešą profilį Facebook'e, pasidalinti su savo draugais ir artimaisiais ir tiesiog virš nuotraukos parašyti hashtag futsalvc, kas reiškia salės futbolo pasaulio čempionatas. Ir viskas. Jeigu jūsų avataras bus geriausias, kečiausias ir surinks daugiausia laikų, jūs laimėsite tos savaitės prizus. Visas sąlygas apie konkursą galėsite rasti taip pat aprašyme. Nu, dabar keliaukime į žaidimą. Planas yra toks. Matot, yra viršuje pirmas levelis. Pirmam levelį yra 3 smūgiai. Taisyklės tokios. Tai jeigu aš suklyšinu įvartį ir man tas visus perfect padaro, visus idealiai, aš Mantui nuperku jo kanale subscribe'ą už 5 eurus. Tokios taisyklės. Jeigu pereinam levelį kartu, ta prasme, be klaidų, tiesiog einam į kitą levelį, kol kažkas suklumpa. Ir tada kažkas pralaimi ir perka subscribe'ą ir einam toliau. Tai va, tokios taisyklės. Jeigu būdu suklumpam, tiesiog iš naujo restartuojam levelį. Ok, pradedam, ne? Čia dabar pirmą apšilimui raundą darom. Čia netgi rodo, kaip spardyti reikia viskas, kaip sakant. Ne, ja. Nu man epic iš karto. Eik, so. Ok, tai perėjom realiai... Perėjai? Aš man trapiai perėjau. Ok, tai pala, tai gerai, aš tada ateinu į antrą levelį. Nu aš perėjau. Perėjai antrą? Nu tai ir aš tada nerinksiu konsu, ką čia stengtis? Ok, tai trečias levelis tada. Close buvo, ne? Šiek tiek sustresavau, nemeluosiu. Bliamba, šitas šiek tiek sudėtingesnis, nemeluosiu. Pala, reikia... Čia yra vanduo, ką mes dabar turime. Eik tu na! Ok, pala, 4 perėjom dabar. Važiuojam sekantį. Jo, važiuojam sekantį. 5 levelis. O. Aš pažiūrėsiu, kaip tu įmuši pirmą. Nu, okay. Davai, varai. Sėdi pirmas? Yes. Žinokit, wow, ok, šalia buvo, ne... Kaip čia dabar? Bam, yra, ir dar tą paėmiau. Gerai, prasukam riešą, prasukam. Gerai, važiuojam. Nu? O ne. Nu? Įmušiai? Klaus buvo. Ok, 6 levelis, čia tiesiog daug stovinčių kėglių. Ok, mušu ir... Yra. Easy. Yra, wow. Čia jau reiks užsukta. Antrą įmušiu. O ne. Ką? Ne? Nepataikiai? Ei! Laudina, turim. Turim. Ok, man liko paskutinis, dabar tu nieko nedaryk, man dabar liko paskutinis, aš neįsivaizduoju, kaip šitai mušti reikia. Be šansų. Ok, tai... No? O tai mes dabar kartuojam levelį tiesiog kol perėsim, ar vėl mes tą patį darom? Nes jeigu mes šitą levelį užstriksim 10 kartų. Jo, tai mes čia gali blogai būti. Žiūrėk, davai kas pirmiau perės, ne, kas perina antras, tipo pavėlavęs, tas giftina. Tiesiog tai padarom. Okay. 3, 2, 1, važiuojam. Ai va, kaip čia, easy. Man įdomiausia, kaip tu paskutinę neįmušiu. Ai, tu jau viskas laimėjai? Ai, pala, man dar vienas liko. Ai, tu... Koks tu botas!
Eik tu da. Per lengva, per lengva. Eik tu. Nu va, super. Ok, tai kelintas dabar levelis pasižiūrim. 7. O, su vartininku dabar. Oi. Oi. O, galvau tikrai pagaus. Tikrai galvau pagaus. Perėjau. Kaip jis nepagavo? Oho, tas žiek ant dėžių užsilipęs naglas biški, ne? Ką tu jau tipo mušiai? Jo. Palauk, ar tu jį muši? Aš noriu pamatyti. Šitas labai arti šoko. Ar tai... Nesakykit pramušiai! Yes! Let's go! Pala. Dabar kas pirmas, ar vėl taip pat? Tai mes tiesiog galim kartuoti per naują. Jo, tiesiog kartuojam tada. Davai, dvetkė. Ne. Karmas toškų gausiu. Nejaugi? Įmuši. Eik tu. What? Kaip šita? Nu, aš pažiūrėsiu, kaip tu tą įmuši. Eik tu savo. No. Ar tai buvo, ne? Na ir štai taip, pirmasis subas važiuoja. Tarkojim. Ok, 2-1 bendras rezultatas. Wow, čia dar nėra. Čia nuo tramplino. Čia bus sudėtinga. Bandom? Nu tu jau supratai, kai baigės. Nieko nesakyk. Oi, ne. Ne? Visiškai tipo ne. Nice, labai gražu. Nu what? Aš pataikiau. Eik. Pasiruoši? 3, 2, 1, go! Ar tai bus taip? Tikrai taip. Ką atsvaigst? O, bum. Tai perlūži rezultatą, aš kaip suprantu, ne? Dry. 3. Tai žaidžiam iki 5 gal tada? Iki 5, sakai. Gerai, jau, tai, man, tai čia nedaug jau kaip tik man. Čia jau jo, net betoli. Okay. Just to suffer. Oh! 4-3. Štai taip. 4-2 šiai. Ai, 4-2? Čia nesąmonė. Yra man. Ok, aš kambekinsiu, nepergyvenu. Ir dar įvartininkai, seniai, reikia vartininkai dar išmeni. Kas čia per kosmosai? Ką? Tu nusišneki? Tai man čia giftin dabar, ne? Nu ir gerai. Ne, tai 25 doleriai, va, svarai. Net ne doleriai, tikrai mėtos pas mane čia kiekvieną dieną. Žiūrė dabar kaip darom. Dabar arba iki tol, kol aš tave paviju, arba tau užtenka vieną laimėti ir game over. Tai dabar yra 5-2, bet jeigu aš iki 5 suklystu bent vieną kartą, viso. Kas čia? Kas čia dabar? Man atrodo, kažką netaip darau. Ką? Aš pataikiu batutą ir įkrito į vartus ir neužskaitė. Blem, per tą padangą visur atrodo būsina, bet kitai būtų nesąmonė. Ja. Čia nesąmonė būtų. O, su feilinai, seniuk! Labą dieną! Aš trečiam jau levelį. Kaip čia vyksta dalykai? Tai tu baigi trečią nuėjęs. Nu, nebuvau. Nu, tai viskas. Ai, tai kas toliau nuėjęs, taip? Nu, tai tu feilinai. Nu, tai turėjo kažkur kažkas užkliūt. Arba būtų perfect night. O, bale. Ir vis tiek neįmuši. Bet ar tu neįmuši dar? Įmušiu. Nu, dabar Žiūrė. Tikrai perki. Dabar tikrai perki. Nu, va. Atėjo. Davai, kas pirmas greičiau tiesiog šitą perės. Nu, davai. Perėjau.
No way. Yes! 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 5-4. Biški pakeitėm žaidimo taisyklės, bet žiūrėk, intriga atsirado. Kodėlgi ne? Kodėlgi ne? Ok. Darosi karšta. Daros tikrai šilta. Ok, tai šitą speedruniną mane. Jo, šitą jau pradėjau. Ok. 3, 2, 1, go. Nice. Yra! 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 No, let's go! Eik tu na! Paskutinis lieka, lemiamas. Ne? Lemiamas, jo. Aš kambekinsiu, nepergyvenu. Tai čia, tai yra aš įmušiau. Man tai, žiūrėk, dar vieną padarom. Gerai. Jeigu esi čempionas, tai ir dar vieną laimės. Čia per lengvas buvo. Sutikim, kad čia buvo per lengvas. Nu, turėjau progą, nepasinaudojau. Bet ir vėl įmuši lygį po manęs. Viskas gerai, aš sutinku. Čia, nu, užskaitėjai savo pergalę, geresnis buvo. Nu, tai dovanoji tada. Reik tau laimėt. Ai, gerai, nebešnekėkime.